Na, sveiki. Parodysiu, kaip formuoju savo japoniškos kriaušės hodžiūro sodinuką. Tai trumpai, čia gal iš arčiau parodysiu, trumpai papasakosiu istoriją. Reiškia, kad užpernai rudenį jis buvo pasodintas, čia 24 metais taip išeina. Jis buvo 1,30 m maždaug aukštė, turėjo išsišakojimą iš 3 šakų. Taip, jis augo tiesiai, čia buvo lyderis ir toks smailiais kampais labai buvo išsišakojimas, 2 šakelės buvo. Aš pasodinau, man taip labai patiko tas medelis, bet vaikščiau aš aplink jį ir nusprendžiau, kad visgi ne, kažkaip 1,30 m čia yra per aukštai, tie smailūs kampai. Galvoju, reikia visgi performuoti, ne? Ir tada prikirpau, kaip priklauso, maždaug metro, man atrodo, aukštį. Prikirpau ir pamiršau. Tada pavasarį, čia žiemai prikirpau jau taip, šalčių nebuvo didelių. Tada vaikščiau ir kažkaip man atėjo galvo mintis, kad įdomu, ar aš prikirpau, ar pumpurai neišlaužyti, medelynuose būna išlaužo pumpurus po prikirpimo, kaip jie ten prikirpa kokiam aukštį. Pažiūrėjau, akurat, pumpurai išlaužyti. Tai tada aš išsigandau, kad tikrai jis nesišakos man greičiausiai, bet pažiūrėjau žemiau ir pamačiau, kad, reiškia, yra visgi pumpurai, maždaug šitam aukšte jau buvo matomi 2 pumpurai, aiškus, neišlaužyti, o žemiau buvo visi išlaužyti iš tikrųjų. Na, taip sakant, drebančiam rankom padariau pjūvį čia, ties pumpurų šito. Ir štai kokia įvyko reakcija, pernai jau tada pavasarį čia išeina, pavasarį prikirpau. Tai štai žiūrėkit, šovė, iš vieno pumpuro šovė vienas lyderiukas, aš jį vasarą trumpinau paskui, ir antras, šitas net galinkesnis už šitą. Dažniausiai, aišku, iš pirmo pumpuro būna galingesnis, nes jis yra aukščiau. Bet šovė šitas ir štai jisai dabar auga. Žiūrėkit, eina į viršų, koks galingas, ir štai dar pasišakojama. Žiūrėkit, dar skeletinės šakos. 1, 2, 3 šakos, norėtųsi 4, bet jos nėra. Tai šita turi labai gerą suaugimo kampą, šitas neblogas, jums gal nesimato, bet čia įdomus tokie ūgliai išėjo, kad jie taip nulinko, kad taip jie kabojo, tai teko jos paryžti ir patemti taip aukščiau truputį, nes kažkaip nesąmonė kažkokia tai. Bet šitą, čia dabar dar reikia patemti, kad truputį aukščiau būtų, kažkaip tai keista man labai. Tai dabar aš ir formuosiu toliau šitą sodinuką. Tai kągi aš darysiu dabar, ne? Man aišku nepatinka šita šaka, jinai yra per žemai. Čia yra 1, 2, čia 50 cm. Žemoko, man norėtųsi truputį aukščiau, bet aš kol kas nieko nepjausiu. Tai pirmų reikalų mes turim pasirinkti, kasgi bus pas mus naujojų lyderių, ne? Šitas ar šitas. Tai aš renkuosi, kad būtų šitas, būtų naujojų lyderių. Tai mes dabar taip turėsime, patrausim šitą virvutę, čia baladojus. Nesąmonė, minutėlė, taip sakyt, minutės per traukėlę. Viena ranka pabandysim nusipjaut. Taigi, už kadro nupjoviau. Taigi dabar prikirpam taip. Kerpam, taip, maždaug. Viskas. Čia yra naujas lyderis. Aš jį truputį taip patiesinsiu dar, turiu pagaliuką. Ir dabar, ką aš noriu, taip dabar šita šaka, žiūrėkit, jinai turi tokių labai stambių pumpurų pasibaigia, tai gal čia yra vaisinis. Tai mes padarykim, kad čia nebūtų vaisinis, ne? Padarysim gal taip. Padarysim taip. Tada vadinasi ir šitą reikia prikirpti maždaug vienodame aukšte. Taip kirpsim. Gal kadangi jisai taip status, tai mes jį gal truputį žemiau prikirpsim. Na ir dabar, kur čia kirpti tą, reiškia, lyderį. Tai, kaip sako, paprastai prie išorinio pumpuro, bet ne, taip sakant, nes jau žiūrėkit, vieną kartą prie išorinio prikirpam, tai dabar reikia kirpti į šitą vidinį pumpurą, kad toks būtų, žinot, pavingiavimas į vieną pusę, paskui pavingiavimas į kitą, kad arčiau ašies jisai būtų. Tai aš prikirpsiu galbūt čia, žinokit, kad viršūnė per daug nepabėgtų. Ir gal man dar pasišakos kažkur žemiau, net nežinau. Gal netgi čia žemiau prikirpti. Na, pamyslinkim, protingieji kurmiai. Pamyslinkim, čia ta prabus.
Na, gal pabandysim va čia iš tikrųjų prikirpti, va čia gal žemiau truputį prikirpsiu. Va, ir tada šitą ugliuką aš irgi padarysiu lygiai taip pat ant išorinio pumpuro, kad šakotųsi jisai. Va, šitas ir šitas jie yra maždaug vienodame aukštai prikirpti, šitas truputį žemiau, nes jis yra statesnis. Tai va ir va toks va ir išeina pas mus dalykas. Štai toks. Aišku, norėtųsi, aš galvoju, tikiuosi, kad gal čia dar šaus uglių, man tada šitą pakeisti. Na, žiūrėsim, kaip čia seksis. Nepageidavimų koncertas, kaip aš sakiau. Tai va taip ir paformavau. Žiūrėsim sezono vidury, kas čia mums išėjo. Na, malonu, kad žiūrėjot. Trumpas video šį kartą. Tikiuosi, gal jums kažkiek bus naudingas. Iki.